На ir šauni publika jūs čia. Negailite aplodismento, bet šokių dar nebuvo. Ne? Buvo. Matyt, kažką praleidau. Leiskite prisistatyti. Esu Gotėlė iš Ariogalos. Ar dailiai atrodo? Kaip vedėjos mus pristatė, mes iš nuostabaus kampelio Lietuvos atvykom. Ten, kur šaltinėlis teka. Iškart matosi, ar ne? Plaukučius tik šaltinio vandeniu kedenu. Visą kūną nusilieju tik šaltinio vandeniu. Dėl to tokia straina ir atrodo. Žinokite, mes pirmą kartą atvykome į šį kraštą. Čia kažkaip įdomiai labai kalba. C, C, Z, C, C, Z. Nelabai ką ir besuprantu. Ausis ištempus klausaus. Bet gal, kai renginys ateis į pabaigą, suprasiu jūsų tarmę. O mes tai žemaičiai esame. Grini žemaičiai, o pas mus tai taip kalba. Įsivyriavo apysdarų piuklias, bobipilia su taukas, voribybi jas bibagaliu.
Graži tarmė pas mus. O aš, žinokit, keliauju per svietą kartu su kapela Šaltinėliu ir vis dar esu netikėjęs. Ir ieškausi to vienintelio. Taigi, mėlieji, padėkite man šį vakarą. Gal šiandien užkips kas. Man ne tik gražų kūną ir plaukus davė, bet ir balso nučiurleno gerą. Kam į tas kolbikes kalbėjo, jeigu Dievas davė? O, pasisekė. Sako, kaip susiras, kaip išsikvies nedrasu. Matėt, kaip prasisukau. Thank you.
Пасхи.